brangios siuvinėtojas ir siuvinėtojai. Aš esu Viktorija ir sveiki sugrįžę į siuvimo stilių. Šiandien kursime kombinuotą siuvinėjimo dizainą ir gaminsime dovaną brangiam žmogui. Mokinsimės rašyti ir koreguoti tekstą, kombinuoti ir koreguoti skirtingus dizainus bei teisingai juos sulygiuoti. Ir šiandien siuvinėsime su nuostabiaja Bernete B79. Tad negaiškime laiką ir kibkime į darbus. Pradėsime atsidarę naują siuvinėjimo failą ir pasirinkę teisingus nustatymus. Pasirenkame siuvinėjimo mašiną, aš siuvinėsiu su Bernete B79 ir pasirenkame teisingą lankelio dydį. Išjungiame siuvinėjimo lankelio rodymą, šiuo metu jis mums nereikalingas. Šiandien siuvinėsiu dovaną mamai, ant pačios pasiūto pirkinių maišelio. Pradžioje iš siuvinėjimo dizaino bibliotekos išsirenku raides, kurios man patinka. Įvairias raides galite rasti ieškodami bibliotekoje arba iššifravę aplanką Alphabets and Monograms. Aš pasirinksiu šias spalvingas raides. Paspaudusi Ctrl klavišą, pasirenku raides M ir A ir spaudžiu Open Selected. Atskirai atsidaro abu mano pasirinkti siuvinėjimo failai. Norėdama juos perkelti į savo dizaino langą, pažymiu raidę ir spaudžiu Ctrl C arba pažymiu dešiniu klavišu ir spaudžiu Copy. Atsidarau savo dizaino langą ir spaudžiu Ctrl P arba Paste. Kopijavimo ir klijavimo komandas taip pat rasite ir viršutinėje meniu juostoje. Ta patį pakartoju su raide A ir išjungiu nereikalingus langus. Jau savo kuriamo dizaino lanke dar kartą nukopijuoju raides M ir A, kad susidarytų žodis mama. Laikas tvarkingai išdėstyti raides. Objektų lygiavimą ir išdėstymą galite koreguoti kairėje pusėje Arrange panelėje. Čia rasite grupavimo funkciją, galite užrakinti ir atrakinti objektus, bei lygiuoti pagal skirtingas puses. Kad būtų aiškiau, kiekvienas iš lygiavimo variantų yra paaiškintas paveiksliuku. Pasirenkame visas raides ir spaudžiame lygiavimą pagal raidžių centrą horizontaliai. O ne! Visi užpildai išsidarkę į skirtingas puses. Taip nutinka dėl to, kad raidės nėra sugrupuotas ir kiekvienas elementas yra atskiras. Todėl pasirinkus lygiavimą, programa sulygiuoja ne tik raides, bet ir kiekvieną užpildą. Kad to išvengtume, grįžtame keliais veiksmais atgal, spausdami Ctrl Z mygtukus arba spaudžiame rodyklę viršuje. Dabar pasirenkame vieną iš raidžių kartu su visais elementais ir spaudžiame Group. Dabar programa supras šią raidę kaip vieną objektą, tai padarome su kiekviena iš raidžių. Dabar galime pasirinkti visas raides ir jas lygiuoti pagal raidžių centrą horizontaliai. Ir jos sulygiuojamos puikiai. Norint raides išdėstyti tolygiais atstumais, tarp raidžių spaudžiame Space Evenly Across ir programa automatiškai išdėsto raides vienodais tarpais. Jei norite tarpus sumažinti, pastumkite šoninės raides arčiau centro ir pakartokite lygiavimo programą. Kai jau esu patenkinta išdėstymu ir išvaizda, pridėsiu kitą elementą – žodį nuostabiausia. Kairėje lango pusėje užeinu į Lettering panelę ir spaudžiu Lettering. Tuomet kairiu pelės klavišu spusteliu bet kur ekrane ir rašau žodį nuostabiausiai. Parašius žodį pasirenku Select rodyklę viršutiniame kairiame kampe, kad išeičiau iš rašymo funkcijos. Tempdama už kraštinių taškų padidinu tekstą iki norimo dydžio. Pasirinkus tekstą, spaudžiu dešinį pelės klavišą ir renkuosi Object Properties. Atsidaro langas, kuriame galite koreguoti tekstą, jo šriftą, dydį, tarpus tarp raidžių ir kitą. Šiuo atveju aš pasikeisiu teksto šriftą ir spaudžiu Apply. Nepamirškite šio žingsnio, jis būtinas, kad pritaikytumėte pasirinktus nustatymus. Taip pat pakeičiu tarpus tarp raidžių. Effects panelėje galite keisti papildomus nustatymus, tačiau šį kartą jų nekoreguosime. Dabar noriu padaryti, kad viduje nebūtų užpildo, o raidės susidėtų iš kontūro. Bet programa neleidžia to pakeisti tekstui. Todėl pažymėjusi tekstą, Edit panelėje kairėje pasirenku Outlines funkciją ir pridedu tekstui kontūrą.
Atsiradus kontūrui galime pažymėti tekstą ir jį ištrinti. Taip lieka tik kontūras be užpildo viduje. Dabar apačioje galime keisti kontūro siuvinėjimo tipą ir aš pasirinku statininį kontūrą. Dar kartą pakoreguoju dydį ir laikas sulygiuoti šiuos du tekstus. Pasirinkus visus elementus ir paspaudus centravimą vertikaliai, visos raidės vėl sušoka į centrą, kadangi visi elementai yra atskiri. Todėl pasirenku žodį nuostabiausia ir jį sugrupuoju. Ta patį padarau ir su žodžiu mama. Dabar paspaudus lygiavimą pagal centrą vertikaliai, abu žodžiai gražiai susicentruoja. Liko pakeisti spalvas bei patikrinti siuvinėjimo dizainą. Norėdami koreguoti elementus, išgrupuokime žodžius, o tada raides atskirai. Išgrupuoti galite paspaudę ant raidės ir kairėje meniu pusėje paspaudę ant grupų. Viską išgrupavus, pakeisiu raidžių kontūro spalvą į vieną iš spalvų meniu apačioje. Taip geriau matysi siuvinėjimo jėga ir ką reikia pakoreguoti patikrinus dizainą. Pakoregavus spalvas, paspaudžiame ant siuvinėjimo atvaizdavimo mygtuko. Matome, kad kiekviena raidė siuvinėjama atskirai, nors spalvos raidėse atsikartoja. Kad to nebūtų ir nereikėtų taip dažnai keisti siūlų siuvinėjimo metu, pakoreguokime siuvinėjimo eigą Color Fill meniu pusėje. Ankstesnėse pamokose spalvas grupavimą tempdami vienodos spalvos elementus vieną ant kito. Šiuo atveju spalvų ir elementų yra tiek daug, kad šis būdas gali būti kiek sudėtingas. Vienas iš būdų sugrupuoti siuvinėjimą pagal spalvas yra pasižymėti visus dizaino elementus paspaudus klavišus Ctrl ir A arba pažymėti viską rankiniu būdu. Pažymėjus spaudžiame Sequence by Color ir atsidaro papildomas langas, kuriame matoma iš eilės pagal spalvas sudėtą siuvinėjimo eiliškumą. Spaudžiame OK ir mūsų siuvinėjimo jėga pakoreguota, kad siuvinėtų pagal spalvas. Tačiau pakeiskime raidžių kontūrus atgal į violetinę spalvą. Dabar pasižymėjus visas raides ir atsidarius Sequence by Color, violetinės spalvos raidės pagal eiliškumą bus siuvinėjamos antros. Kadangi kontūras turi būti siuvinėjamas pabaigoje, kad uždangstytų užpildo kraštus, paspaudžiame ant violetinės spalvos ir su Move Down mygtuku perkeliame violetinę spalvą į apačią. Spaudžiame OK. Patikriname eigą, matome, kad viskas yra siuvinėjama teisingai pagal spalvų eiliškumą. Valia! Dabar galime pakoreguoti dizaino spalvas pagal norimas, keičiant kiekvieną spalvą atskirai, arba šiuo atveju automatiškai maišau dizaine esančias spalvas, kol randu tinkamą kombinaciją. Kadangi siuvinėsiu ant juodo maišelio, geltonomis rankenomis, renkuosi spalvinę paletę su geltonu kontūru. Kaip dar keisti spalvas, mokėmės pirmoje siuvinėjimo pamokoje. Liko įsijungti lankelio rodymą ir sumažinti dizainą, kad tilptų į lankelio rėmą. Dygsnių kiekis ir tarpai mažinant dizainą pasikeičia automatiškai, tad pasitikriname, ar viskas mums tinka. Sumažinus dizainą susitvarkome objektų lygiavimą ir nepamirštame prieš tai sugrupuoti objektų. Aš papildomai pridėsiu ornamentą iš bibliotekos. Pasirenku štai šį dizainą ir pakoreguoju jo vietą ir dydį. Prieš lygiuojant nepamirštama sugrupuoti šio dizaino, tuomet sucentruoju visus 3 elementus pagal vertikalią centro liniją bei išdėstau vienodais atstumais į apačią. Kai dizainas pabaigtas, išeksportuojame jį ir išsaugome pasirinkę pavadinimą. Išsiuvinėti šį dizainą prireikė apie 90 minučių. Viskas pavyko puikiai. Mamai dovana padovanota, mama laiminga, o kai laiminga mama, laimingi ir vaikai. Šiandienos pamoka baigta. Išmokome rašyti tekstus, uždėti tekstų rėmelį,
grupuoti ir lygiuoti skirtingus objektus tarpusavyje. Tikiuosi, jums buvo įdomu ir naudinga. Komentaruose rašykite, ką norėtumėte išmokti toliau. Neužmirškite paspausti patinka, užsiprenumeruoti ir paspausti pranešimų skambutį, kad nepraleistumėte daugiau kūrybinių pamokų. Iki kito karto, toliau siuvinėkime ir išlikime kūrybingi.